What's good guys, kaip visada su jums sveikinasi Daumantas iš bor.lt komandos ir šiandien iš arti apžvelgsime ir vertinsime naujausią Luka Doncic vardinį modelį Jordan Luka 2. Ar naujasis Luka vardinės linijos modelis yra geresnis nei sėkmingiausi modernioje eroje debiutavęs Jordan kompanijos pirmasis vardinis modelis Luka 1? Sužinosime netrukus. Let's get it. Kitaip nei pirmasis modelis, kuriame galėjome išvysti ultra minimalistinę struktūrą, Jordan Luka 2 batvišis fokusuojasi į pėdų stabilumą naudojant itin tvirtos struktūros tekstilės bei sintetinės odos derinį. Visiška krepšinio batelių klasika, primenanti Jordan Luka 2 batvišio konstrukciją, leidžia pasigirti puikia surinkimo kokybė, o tvirtos medžiagos užtikrina šių batelių patvarumą ir ilgaamžiškumą. Nors batviršyje naudojimo medžiagų struktūra yra tanki, antrosios kartos Jordan Luka kėdai stebina puikiomis termoreguliacinėmis savybėmis, išlaikant optimalią pėdos temperatūrą net ir šiltesnėje aplinkoje. Jordan Luka 2 pristato atsinaujinusią amortizacinę sistemą, kuri išlaiko pilno ilgio Formula 23 brandolį, jį papildo naujausia Cushlon 3.0 putų sistema. Priekinėje pado zonoje integruota Formula 23 išorinėje dalyje yra pilnai izoliuota, neleidžiant putoms plėstis į šonus. Todėl visa sukaupta žaidėjo energija yra nukreipiama atgal į pėdą, sukuriant sparčiai reaguojančią platformą ir puikų aikštelės pojūtį. Tuo tarpu vidinė pado sritis naudoja visiškai atvirą Cushlon 3.0 sistemą. Ši zona yra specifiškai suprojektuota step-back veiksmui, todėl generuoja dar didesnę sprogstamąją energiją. Kulno zonoje esančios ertmės Formula 23 putoms suteikia daugiau vietos plėstis, užtikrinant efektyvesnę pado kompresiją ir smūgio sugerimo jėgą, kurios pakaks gynėjų grandės žaidėjams. Jordan Luka 2 naudoja kone identišką sukibimo raštą kaip ir jo pirmtakas, o tai reiškia elitinio lygio sukibimą. Visame pado paviršyje vyraujančios plonos linijos, išdėstytos įvairiomis kryptimis, sukuria itin agresyvų daugiakryptį kontaktą su danga bei momentinę sustojimo jėgą. Šį rezultatą padeda pasiekti pakankamai minkštas gumos mišinys, suteikiantis protektoriui paslankumo, kuris leidžia padidinti paviršiaus plotą. Dėka sukibimo rašte esančių daugybės atvirų grevelių, dulkės nesikaupia pado paviršyje, tad elitinio lygio sukibimas išlieka ir žaidžiant ant prasčiau prižiūrėtos dangos. Kitaip nei vidaus aikštelėse, Jordan Luka 2 nėra toks efektyvus žaidžiant ant lauko aikštelių paviršių, ne tik dėl minkštesnio gumos mišinio, bet ir pačios pado struktūros. Retro įvaizdį gavęs Jordan Luka 2 suteikė pastebimai kitokią vėjimo patirtį nei pirmosios kartos modelis. Nors standesnės batrišio medžiagos reikalavo trumpo adaptacinio proceso, tobulai veikianti integruota batrišio sistema jau pirmo užsidėjimo metu leidžia bateliams glaudžiai prisitaikyti prie pėdos formų bei patikimui užrakinti ją ant platformos. Taip pat itin stambus ir minkštas liežuvis kartu su paminkštinta kulno vidinė zona suteikia puikų komforto lygį ir leidžia išvengti diskomforto. Pado priekinėje dalyje esančios lenkimo linijos leidžia platformos skirtingoms zonoms individualiai adaptuotis, užtikrinant maksimalų batelio savybių veikimą bei tikslesnį ir natūralesnį žaidėjo judesių atlikimą. Renkantis dydį, daugeliui rekomenduojame rinktis savo einamą dydį, o plačią pėdą turintiems žaidėjams siūlome pasirinkti pusės dydžio didesnę porą. Vienas iš stabiliausių žemo auliuko krepšinio siluetų šiais metais tapo dar galingesniu į rinką atvykus Jordan Luka 2. Atnaujinta ISO Plate stabilumo plokštė kartu su rinkoje galingiausių plastikinių užkulnių sukuria tiesiog monstrišką stabilumą visoje batelio konstrukcijoje. Centrinė ir priekinė pado zonas denginti ISO Plate plokštė neleidžia platformai krypti į šonus, o tai ne tik suteikia patikimo šoninę pėdos atramą, bet ir leidžia patikimoje atlikti apgaulingus judesius, kuomet visas svoris ir energija nukreipiama ant vienos kojos. Jordan Luka 2 perėmė visas geriausias debiutinio Luka Doncic vardinio batelio savybės, kurias papildo atnaujinta amortizacinė sistema, aukštesnis komforto lygis bei dar efektyvesnis batelio mobilumas. Tai yra vieni iš labiausiai į atleto žaidimo stilių orientuoti krepšinio bateliai esamoje rinkoje.
Visa Jordan Luka 2 patobulinta platforma fokusuojasi į pagrindinį Luka Doncic step back žaidimo veiksmą. Tad jei tu aikštelė pasižymi panašių žaidimo stiliumi, bei iš batelio reikalauji patikimo sukibimo, stabilumo ir efektyviai reaguojančios amortizacinės sistemos, Jordan Luka 2 yra vienas iš geriausių pasirinkimų. O štai mano kiekvienos kategorijos įvertinimas bei bendras rezultatas. Žinoma, šiuos bei kitus naujausius krepšinio batelius bei aksesuarus gali rasti Baller elektroninėje parduotuvėje, o jei turi daugiau klausimų apie krepšinio batelių pasirinkimą, nedvejodamas rašyk mums komentaruose bei nepamiršk paspausti laiko ir pasidalink čia apžvalgas su savo draugais. O dabar sakau, iki greito.